Labą dieną. Šiandien turime penktą užsiėmimą. Praeitą kartą trumpai pakalbėjome apie Bizantijos kultūrą. Šį kartą trumpai pakalbėsime apie arabus, apie islamą apskritai. Turbūt reikėtų pradėti nuo to, kad arabų gentys gyveno Arabijos pusėsavyje, kurio vakarinę dalį skalauja Raudonoji jūra, rytinė Persijos įlankos vandenys. Didelę pusėsalio dalį užima stepės, pusdykumės ir dykumos. Klajokliai arabai, vadinami beduinais, vertėsi klajoklinė gyvulininkystė. Jie augino ožkas, arklius, kupranugarius. Sėslieji arabai gyveno oazės ir vertėsi žemdirbystė. Jie augino javus, vaisius, daržoves. Oazių gyventojai prekiavo su klajokliais. Prekybinės gyvenvietės buvo įsikūrusios palei Raudonąją jūrą. Per jas ėjo senas prekybos kelias, Bizantija jungė su Indija ir Afrikos šalimis. Arabų gentys tarpusavyje dažnai kovodavo. Kovos kildavo dėl ganyklų arba ir net dėl genties nario įžeidimo ar nužudimo. Nes arabų visuomenėje buvo gyvas kraujo keršto paprotys. Dauguma arabų garbino pagoniškus dievus. Visų arabų tikėjimo centras buvo Kaabos šventykla, kurioje stovėjo visų genčių stabai. Kaabos šventykla buvo Mekoje, viename iš stambiausių arabų centrų. Čia, kaip žinia, gimė Mahometas, žmogus sukūręs islamą, suvienijęs arabus ir padėjęs pagrindą arabų valstybei. Taigi dabar keletą žodžių apie Mahometą ir jo mokymą. Mahometas gimė apie 570 metus. Būdamas vaikas jis neteko tėvo, o vėliau ir motinos. Našlaitį auklėjo senelis, vėliau dėdė. Vaikystėje jis piemenavo, vėliau ėmė tarnauti pas turtingą pirklio našlę, kurią vedė. Taip Mahometas tapo turtingu ir gerbiamu Mekos pirkliu. Apie 40-uosius savo gyvenimo metus Mahometas pradėjo girdėti balsus ir matyti vizijas. Apleidęs verslą, jis pasitraukė į dykumą, norėdamas išsiaiškinti šiuos neįprastus reiškinius. Vieną naktį, Mahometo pasakojimu, jam pasirodė arhangelas Gabrielius ir jis sakė skelbti, jog yra tik vienas dievas Alachas, o jis, Mahometas, esas jo pranašas. O tada Mahometas ėmė skelbti naująją religiją, naujoji religija buvo pavadinta islamu, o ją išpažįstantis musulmonas. Naujoji religija sukėlė Kaabos šventyklą Mekoje prižiūrinčius genties diduomenės priešiškumą, nes jis bijojo netekti naudos, kurią teikė stabų kultas. Mahometas ir 70 jo pasekėjų kartu su šeimomis buvo priversti palikti Meką ir išvykti į Jatribo miestą, Mekos varžovą. Vėliau Jatribas buvo pavadintas Medina. Tai yra pranašo miestu. Pabėgimas iš Mekos į Mediną vadinamas hidžra. Įvyko 622 metais Liepos 16 dieną. Šis įvykis žymi musulmonų eros pradžią. Po neilgai trūkusios kovos Mahometas tapo Medinos religinės bendruomenės vadovu ir miesto valdytoju. Tai yra teisėjų ir karo vadu. Nauja religija greitai pritraukė daug šalininkų, Kaaba buvo paskelbta musulmonų šventove, o joje buvę genčių stabai sunaikinti. Per gana trumpą laiką Arabijos pusėsalyje įsigalėjo vieno dievo Alacho
ir jo pranašo Mahometo kultas. Praėjus keliems metams po hidžros, Mahometas mirė. Jis palaidotas Medinoje. Apskritai musulmonai tiki, kad yra tik tai vienas dievas Alachas, o jo pranašas Mahometas. Nors islamas pripažįsta, kad Abraomas, Mozė ir Jėzus Kristus taip pat buvo pranašai, tačiau didžiausių pranašų laiko Mahometą. Alachas musulmonų manimų sukūrė pasaulį ir žmogų, turinti nemirtingą sielą. Po mirties musulmonai patenka į rojų arba į pragarą. Dažnai musulmonas ištikus nelaimiai sako, taip buvo parašyta. Tikėjimas, jog viskas, kas vyksta, yra neišvengiama, vadinamas fatalizmu. Tikėjimas arabus darė be baimės, nes jų manimų niekas neatsitinka be Alacho valios. Dabar keli žodžiai apie pagrindinės musulmono priedermės. Mahometas, kaip ir Jėzus Kristus, sakė pamokslą, tačiau nieko nerašė. Todėl po pranašo mirties 632 metais kalifas Abu Bakras nusprendė surinkti visas pranašo pasakytas kalbas. Šie surinkti tekstai sudarė šventąją islamo knygą, tai yra Koraną, kurį musulmonai privalo skaityti tik arabų kalba. Koraną sudarė 114 skyrių, vadinamų suromis. Koranas reguliuoja visuomeninį ir asmeninį musulmonų gyvenimą. Korane nurodytos pagrindinės musulmono priedės. Pirmoji musulmono pareiga tikėti vienintelį dievą Alachą ir jo pranašą Mahometą. Islamas kiekvieną musulmoną įpareigoja melstis 5 kartus per dieną. Jis gali melstis bet kur, tačiau esant galimybei tai daryti privalo mečetė. Prieš pradėdamas maldą jis turi atlikti ritualinį apsiplovimą, nusiauti batus, atsiklaupti ir melsis atsigrėžęs veidu į Meką. Kiekvienoje mečetėje krypti į Meką rodo jos sienoje esanti niša, tai yra mirabas. Aukojimas yra nemažiau svarbi kiekvieno musulmono priedermė. Musulmonas privalo dalį pinigų arba derliaus paaukoti savo bendruomenės vargšams. Paprastai tai sudaro 10% musulmono pajamų. Pasninkas yra 4 musulmono priedermė, 9 tai yra Ramadano mėnesį musulmonai pasninkauja nuo saulės patekėjimo iki nusileidimo. Valgyti ir gerti leidžiama tik tai naktį. Kiekvienas musulmonas, jeigu tik gali, nors kartą privalo aplankyti šventąjį Mekos miestą. Tikintysis aplankęs Meką prie savo pavardės prisideda žodelį hadži. Jei musulmonas negali aplankyti Mekos dėl kokių nors priežasčių, jis gali apmokėti kito musulmono kelionę. Be šių 5 musulmono priedermių, kiekvienas išpažįstantis islamą privalo laikytis ir kitų labai svarbių reikalavimų. Tai yra nevalgyti kiaulienos, negerti alkoholio, nežaisti azartinių žaidimų, nelupikauti. Islamas leidžia daug patysti. Žmonos privalo klausyti savo vyrų. Nuo 10 amžiaus įsigalėjo paprotys moteriai slėpti savo veidą. Net ir dabar kai kuriuose šalyse šis paprotys tebėra gyvas. Musulmonai turi skleisti, platinti savo tikėjimą. Todėl islamas pateisina šventąjį karą, džihadą prieš kitatikius. Klausimai ir užduotis. Pirma, trumpai apibūdinkite arabų genčių gyvenimo ypatumus. Tai yra, kur gyveno, kuo vertėsi, kuo tikėjo. Atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Antra, trumpai papasakokite apie Mahometo gyvenimą. Kaip vadinasi Mahometo skelbta religija? Kaip vadinasi ją išpažįstantis žmonės?
Atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Trečia, kas yra ir kuo svarbus Mahometo skelbtos religijos išpažinėjams Koranas? Atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis.